Gerą dieną visiems prašausi ir aš į šią gražią vyrišką kompaniją. Nekartą esu sakiusi, jog moterų jums tikrai trūksta, todėl jos tikrai veržiasi į Punę arba studijoje, televizijos studijoje greta atsistoja ir dainuoja, niuniuoja, palaiko. Taigi labai didelė garbė ir džiaugsmas man būti tarp jau 35 metus kartu muzikuojančių Punelės vyrų. Pasveikinkime šį kolektyvą su gražiu jubiliejumi, su gražia sukaktimi. Kolektyvas kūrybinį kelią pradėjęs 1987 metais yra pavergęs visos Lietuvos širdį. Ir ne tik dėl to, kad jie gražų žavus muzikalus, kad jų repertuare skambios melodijos, bet ir todėl, kad jie taip nuoširdžiai apdainuoja mūsų Lietuvą. Kad jie yra laisvi, nepriklausomi savo kūryboje, kad jie scenoje mums dovanoja tikrą džiaugsmą ir laisvės pojūtį. Ir štai todėl, kad jie savo jubiliejaus šventei, kuri sutampa ir su kompaktinės plokštelės, pristatymu, taip, taip, nauja kompaktinė plokštelė parengta, išleista, kad jie renkasi dieną, kuri pratęsia ir mūsų Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienos šventinę nuotaiką. Kažkaip pavasarį kovo pradžioje mes susitinkam tikrai ne pirmą kartą. Jūs visada jaučiate pareigą surengti ir dovanoti koncertą kovo 11-osios proga. Ar tai būtų ta diena, ar tai būtų diena greta jos, bet tai jums yra kaip šventa pareiga. Na, o mano šventa pareiga yra jums visiems padėkoti ir jums, mėly žiūrovai, čia susirinkusiems. Ir taip pat pranešti, jog, na, iš tiesų sveikindami visus su kovo 11-ąją dieną, su Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo diena, bei linkėdami visiems iš tiesų branginti laisvę, branginti nepriklausomybę, būti pasirengus už ją kovoti, bei, na, dalintis tą laisvę ir su kitais, kurie už ją taip stipriai ir taip nuoširdžiai kovoja, daug ką paukodami, kad jūs šiandien esate čia. Šios dienos renginio lėšos, surinktos lėšos, bus paukotos Ukrainos didvyriams, Ukrainos žmonėms. Galime kiekvienas iš mūsų prisidėti. Na ir aš manau, kad tikrai labai gražu ir prasminga šį renginį būtų pradėti. Jau pradėjome tokiu pasveikinimu, gražiu pasveikinimu šios dienos herojus, bet mes visi kartu susijunkime, giedodami tautišką giesmę. Prašyčiau atsistoti. Lietuva, tėvinė mūsų, tu didvyrių žemė, iš praeities tavo sūnus tęs stiprybę semia. Būkime vieningi ir dainoje, susiklausydami vienas su kitu, nes tuomet iš tiesų visa pusiškos darnos bus daug daugiau. Na kągi, ir jau įprasta šventę pradėti gaspadorių melodijomis, bet ir tokiu svariu žodžiu. Tai aš kviečiu, žinokit, labai čia viskas taip šviečia, aš matau, kad pilna žmonių, bet atpažinti jūs tai tikriausia bus visai nelengva užduotis. Žinau, kad šios seniūnijos gaspadorius, gerbiamas seniūnas Gintautas Laukaitis, tikrai turėjo pasiekti mus ir norėtų ateiti ir tarti žodį. O taip pat, kaipgi be Alytaus rajono mero Algirdo Vrubliausko, kviečiame jūsų, na, gražų duetą. Čia viską žinot, ansamblis, kapela, duetas, tercetas. Taigi, ką mums šiandien užgėdosit? Prašom. Telydi mus iš tiesų šventinė nuotaika, nes viskas, ką galime mes šiandien padaryti, tikriausiai yra tai, kad palaikyti vieni kitus ir iš tikrųjų, kaip mano kolega Stanislovas visada sako, kelti ūpą ir juo dalintis. Taigi, prašom, žodis jums. Ačiū.
Labadiena visiems susirinkusiems, garbus puniškiai, gerbiami punios svečiai, sveikinu visus susirinkusius į dvigubą gimtadienį. Ir mūsų tėvynės Lietuvos, ir šiek tiek trimetukais vyresnių berniukų šitų. Laimės Lietuvai, saugok Dievę mūsų tėvynę ir sėkmės mūsų šitiems vyrams. Jausmas be abejo šitam dienom dviejopas, bet mes už laisvę ir šveskim laisvę. Su mum kartu, kaip visada, kaip ir minėjo Loreta, savivaldybės meras Algirdas Vrubliauskas, administracijos direktorė Gintarė Jocinskaitė, Seimo narys Andrius Palionis, savivaldybės tarybos nariai ir visi jūs čia esantys. Gražios popietės jums čia Punioje. Aš taip pat norėčiau sveikinti jūs šitoj gražio žemėj, labai gražią popietę pavasarinę. Prisijungdamas prie Loretos ir seniūno pasakytų žodžių, iš tiesų tie vyrai, jie dainavo per valstybės gimtadienį ir gėdojo Simne, mes šventėm kartu ir Kaziuko mugė. Ir buvo pas mus yra apsistojusių ir žmonių iš tenai, iš Ukrainos, iš Irpinijos savivaldybės, mes su jais turim bendarbiavimo sutartį. Ir kai mes paklausė penktadienį, kas yra laisvė, tai dabar sakau, vat, ir matot, kas yra laisvė, kai mes galim kurti savo valstybę, auginti vaikus, kelti savo vėliavą ir tą daryti pasididžiuodami. Taip pat džiaugiuosi, kad prie tos laisvės, prie tų metų gražių mūsų valstybės gimtadienio prisidėjo ir ponios vyrai, kurie Loreta vedančioji kalbėjo apie tai, kiek jie daug nuveikė, tas yra tiesa. Iš tiesų, žmogaus gyvenime, tai gal netiek ir daug, 35 metai pati ta jaunystė, bet kolektyvų gyvenime iš tiesų yra daug, kad neįsibėgiojo ir kūrė ir toliau mūsų linksmina, kelia ūpą, bet aš norėčiau kalbėti ir linkėti jiems dar gražios ateities, juk jauni vyrukai aplinkui. Dieve mano, dar jums viskas priekin, kaip dzūkai sako. Taigi aš džiaugiuosi, kad tie vyrukai garsina mus, mūsų savivaldybę, iš televizijos ekranų, važinėja po visą Lietuvą, pas juos daug grupių atvažiuoja ir čia vis jūs renkatės ir neatsibosta ta graži muzika, dėl to, kad jinai paliečia širdį, paliečia mūsų tokius jausmus iš tiesų ir sušildo ir įkvėpia gražiems dalykams. Taigi, vyrai, aš jums laimės didelės linkiu ir dovanos nuo savivaldybės dalinkis direktoriui. Labai jums dėkojame, gerbiamas merė, seniūnė, administracijos direktorė. Jūs apdalijo dovanomis, o aš pasakysiu, kad man tikrai didelė, netikėta ir didelė dovana buvo šie, na, tokie gražūs ir nuoširdų žodžiai. Na, iš tiesų, nedažnai tenka iš, na, politikos srityje dirbančių žmonių išgirsti tokius nuoširdžius žodžius. Tai tebūnie jie dažnesni, tebūnie daugiau tokių progų, kad mes galėtume iš tiesų taip gražiai dar nei susigėdoti. Taip ir yra. Na ir ačiū jums, mėly vyrai, nes tikrai jūs paliečiate visų širdis. Jūs tiesiog priverčiate, nuginkluojate mus visus. Jūs priverčiate mus kartu su jumis dainuoti. O kas yra daina? Kaip teigia Vydūnas, daina paprasta kaip lakštingalos giesmė, natūrali kaip gėlės kvepėjimas, masli ir jausminga. Daina tyloje išskleidžia savo sielą, ji jaudina vaikų širdis. Jis stebėtinai dera prie viso tėvynės gyvenimo skambėjimo. Mūsų tėvynės skambės, jei mes nepamiršime, nepamesime dainos, tos per šimtmečius mus pasiekusios, arba tos, kuri naujai sukurta, bet joje visa mūsų liaudės išmintis, visa meilė mūsų gamtai, mūsų žmonėms, žmonių patirčiai, visa, kas supinta į mūsų dainas. Tai tebūnie tie garsai mums visada savi.
atpažįstami, atkartojami, savaip interpretuojami, ar nuo scenos, ar kažkur savam būrelyje, prie stalo, kasdienio ar šventinio stalo. Ir te žadina jie mūsų jausmingumą, kūrybingumą, te skatina mus būti empatiškais, atjaučiančiais, suprantančiais ir žinoma, te suteikia energijos ir polėkio. Ir štai kas yra energija? Kūrybingumas, polėkis, nuoširdumas ir gebėjimas pasidalinti aš visada pajaučiu, kai klausau Punelės vyrų atliekamų kūrinių. Taigi pasigėrėkite jais, pasidžiaukite, kad jie kaip tikri pavasario ir sakyčiau netgi na, ir Lietuvos laisvės šaukliai, ką tik gerbiamas meras ir įvardijo, kad jūs esate šiek tiek vyresni už mūsų tą dabartinę nepriklausomybę, už nepriklausomą laikotarpį mūsų, kuriuo mes džiaugiamės. Taigi jūs kartu koja kojon žengėte ir skleidėte tą gerąją žinią, viltingąją žinią. Taigi te skamba jūsų dainos. Pradėkim nuo pavasario. Prašom, Punelė, pasitikit. Ačiū labai vedėjai, gerbimieji, laba diena visiems, malonu matyti jūs visus šitoje salėje. Kaip ir kiekvieną koncertą, salė pilna, tikrai labai mums džiugu. 35 metai, kažkaip tai galvoju, prieš 35 metus pravėriau šito pastato duris. Ir vis su kolektyvu, susibūrusiu kolektyvu, kuris susibūrė, vis dainuojam šitą dainą jau ne kartą, laikė sustok, bet niekaip mes jo nesustabdom. Nieko nepadarysi, toks gyvenimas, laikas nesustoja, tai ir pirma mūsų daina, laikė sustok. Mačiau, kai nubėgo keliu Bernu žėriai raiti Ant žirgų, ant eiklių Sulundėjo keli Ir pradėko kartu Laikė sustok Leisk jaunatriškai dar pasijuok Sustok, sustok Leisk jaunatriškai dar pasijuok Laikė sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Sustok, sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Pasviruos Žiburėliai akių Mėlynuose žeruos Į mergelę žiūrės Ir miškų palydės Ligi pat vakarinės Auksinės žvaigždės Laikė sustok Leis jaunatviškai dar pasijuok Sustok, sustok Leis jaunatviškai dar pasijuok Laikė sustok Leis jaunatviškai dar pasijuok Sustok, sustok Leis jaunatviškai dar pasijuok
širginėliai beržų, prie upelio saunaus, žiburėliai akių, sklidinuose žeruos, visi toli žiūrės, neliūdės tik gedės, ir užges vakarinė auksinė žvaigždė. Laikę sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Sustok, sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Laikę sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Sustok, sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Laikę sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Laikę sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Sustok, sustok, leis jaunatviškai dar pasijuok. Sekantis mūsų kūrinėlis apie Dzūkiją, apie mūsų mylimą kraštą Punę. Tai yra vietinė mūsų žmogaus, tai yra mūsų poetės žodžiais Emilijos Krušinienės. Ta daina, pavadinimas Dzūkija. Saulėje Nemuno bangos, kvepia pievo miškai Dzūkija. Žydi mirga ir klonė ir kalvos, virš baltuojančių grikių laukų. Vyturėlių giesmelės kardena, kauburėliai čia brolių kapų. Čia piliakalniai praeitį mena, virš baltuojančių grikių laukų. Vyturėlių giesmelės kardena, kauburėliai čia brolių kapų. Čia piliakalniai praeitį mena. Pasitinka ir švyti baltai, bažnytėlės bus bokštai saulėti, tai sakyk, ar šiandieną gali šito krašto gražaus nemylėti, kur garbingam senolių būne. Pro piliakalnį Nemunas teka, ten pilėnų žudis ta kova. Dar legendas mums seka ir seka, kur garbingų senolių būne. Pro piliakalnį Nemunas teka, ten garbingų žudis ta kova. Dar legendas mums seka ir seka. Senolių būne, pro piliakalnį Nemunas teka, ten pilėnų žudis ta kova. Dar legendas mums seka ir seka, kur garbingų senolių būne.
ant kalėdų žudis nakova. Dar legendas mums seka ir seka. Nu, dabar tokia truputėlį linksmesnė daina, kuri vadinasi Vaikinų pažadai. Nuplaukia kaip pupeliai, vaikinų pažadai, tai myli, tai nemyli, jie viskas laikinai. Kaip kėkštai ar varnėnai, jie siaučia tarp šakų, ir jiems visai negėda dėl savo pažadų. Kada ateis žiema, ir tai nepasileis, vaikysime ją mes laukais. O mano man savo širdį, jeigu tu manim tiki, tu manim tiki. Pastatysiu aš tau namą balto sodą vidury, balto sodą vidury. O man savo širdį, jeigu tu manim tiki, tu manim tiki, tu manim tiki. Pastatysiu aš tau namą balto sodą vidury, balto sodą vidury. Ateina ir praeina vaikinų pažadai, jie tvirtina, kad myli jų meilė amžinai. Išuokuoja stirna ir vaiko po laukus, vaikinais netikėkit, juk jų dar šimtas bus. Kada ateis žiema ir meilė pasipais, vaikysim vėja mes laukais. Dovanok man savo širdį, jeigu tu manim tiki, tu manim tiki. Manim tiki, pastatysiu aš tau namą balto sodo vidury, balto sodo vidury. Dovanok man savo širdį, jeigu tu manim tiki, tu manim tiki, tu manim tiki. Pastatysiu aš tau namą balto sodo vidury, balto sodo vidury. Rankios dainos įdomios, bet pažadėkit, kad meilė niekada nedings, laidai duokim garo jos vedėjams ir vedėjoms, nes pulkelis mūsų gražus ir įvairus, žiūrovams ir vienas kitam, ir kolektyvams, su kuriais jūs bendradarbiaujat. Gintautai, pažadėkit, kad nedings meilė. Pažadam, visas kolektyvas ir mes vyrai ir pažadam. Negirdėjo, žmonės negirdėjo, ar taip? Taip. Ačiū, tikim. Šituo pažadu šventai tikim, šventa pareiga tikėti. Ačiū, vyrukai pailsės, bet dar jų melodijų tikrai išgirsime. Ir neveltui užsiminiau apie bendradarbiavimą su įvairiais liaudiškos ir neliaudiškos muzikos kolektyvais, su smagiais žmonėmis, kuriuos jungia meilė muzikai, nesakyčiau aistra muzikai. Ir Punelė yra vienas iš tų kolektyvų, kurie įkvepia ir savo kaimynus. Ar teisingai sakau? Taip.
Taip, iš tiesų taip, nes dabar jau Prienų rajono Balbieriškio kultūros ir laisvalaikio centro liaudiškos muzikos kapela Temela. Tai yra vienas, du, trys, penki vyrukai, anksčiau jų buvo daugiau ir moterys dainavo kartu, kurios dabar vaikus augina ir vaikus mokina dainuoti ir tikriausia laukia to momento, kai galės papildyti šį kolektyvą. Ir iš tiesų tai kolektyvas, kuris jau, na, žymi savo 14 kūrybinės veiklos metų, na, tokią sukaktį, atsimenu per dešimtmetį ir įrašytą pirmąją kol kas vienintelę kompaktinę plokštelę pristatėme ir pasidžiaugėme su šiuo kolektyvu jaunų, kūrybingų, išradingų, nuotaikingų, garingų. Nes iš tiesų tai yra visada ir mūsų laidoje Duokim garo laukiamas kolektyvas. Atvažiuokit, kažkaip seniai besimatėm. Na kągi, taigi mums dabar visiems keletas savo smagių kūrinių padovanos. Kapela Temela, kurios vadovas yra Mindaugas Bartusevičius. Temela iš Balbieriškio, iš Prienų rajono. Punelės bičiuliai. Baltosios naigės, kam sudaužiai svajones ir viltį mergaitės. Viešvelniai glamonėl gelsvus tavo plaukus, geriau tu tą vakarą būtum jo nesulaukus. Ir visi kartu, tu niekados netikėk vien sudiktais pirmais žodžiais ir širdį vien tam patikė, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Šaunuoliai, tu niekados netikė vien sudiktais pirmais žodžiais ir širdį vien tam patikė, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Ašrų jūroje meilis nepaskandinsi ir mylinčiai širdžiai mylėt neužginsi. Tad duoki greičiau savo pavargusią ranką ir patikėk, kad dėl šito liūdėti neverta. Ir visi kartu, tu niekados netikėk vien sudiktais pirmais žodžiais ir širdį vien tam patikėk, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Tu niekados netikėk vien sudiktais pirmais žodžiais ir širdį vien tam patikėk, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Ir širdį vien tam patikėk, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Tu niekados netikėk vien sudiktais pirmais žodžiais. Ir širdį vien tam patikėk, kas moka mylėti ne vien žodžiais. Kas moka mylėti ne vien žodžiais. Kas moka mylėti ne vien žodžiais. Snaudžia malūnas prie kelio,
mėnulis ir nei vakaruos. Žaidžia mėnulis su pelėje, klausosi mano dainos. Žaidžia mėnulis su pelėje, klausosi mano dainos. Nors nėr tavęs čionai, nors tu toli, noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Noriu aš vasarą sapną apie tave susapnuot. Noriu šią dainą nors kartą tiesiai prie upės dainuot. Noriu šią dainą nors kartą dviesi prie upės dainuot. Nors nėr tavęs čionai, nors tu toli, noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Šaukti, kur man tave susitės, eisim saulėlydžio laukti, grįžim aušros pasitėk. Eisim saulėlydžio laukti, grįžim aušros pasitėk. Nors nėr tave šionai, nors tu toli, noriu papasakot tau vienai, mano iširdy. Noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Snaudžia malūnas prie kelio, saulė seniai vakaruos. Žaidžia mėnulis upelyje, klausosi mano dainos. Žaidžia mėnulis upelyje, klausosi mano dainos. Nors nėr tavęs čionai, nors tu toli, noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Noriu papasakot tau vienai, kas mano iširdy. Dabar pasiruošim vieni. Ir nors žinokit, viskas gerai, tik du kartus garsiau. Ir dar kartą. Šaunuoliai, pasiplojam patys savo. O dabar norėtumėm pakviesti ponelės vadovą Gintautą Šmitą arčiau mūsų. O, Jėtau,
Mes nesitikėjom. Na gerai, iš tikrųjų, kol vadovas čia nusiminėjo mūsų tą akordioną, kažką jam norės taip pat, aišku, tą progą šiek tiek įteiti, padovanoti. Tai aš nuo savęs noriu pasakyti, kad tikrai mums taip ir norėtųsi pasakyti eilinį kartą vėl smagu sugrįžti čia į šiuos nuostabius kultūros namus, į šią kultūros, į šį kultūros lopšį, kuriam vadovauja daugybė, daugybė metų Gintautas. Bet tikrai šiandien neįlinė diena. Šiandien ne šiaip savo, kažkoks šiaip proginis koncertėlis. Tai gražus, gražus, didelis, brandus jubilėjus. Na, mūsų kolektyvų jau eina 14 metų ir man atrodo, ja, kaip čia daug mes grojam, kaip... O kai pasižiūri į juos, atsisukai, 35 metai. Woo! Ir kaip jūs galvojate, dėl ko jam pavyksta taip viską išlaikyti? Dėl to, kad tikra muzika, tikra lietuviška muzika yra amžina, kaip nesenstanti, aišku, niekada, kaip ir jūsų nuostabus vadovas Gintautas. Pablogime jam! Na ir mūsų labai labai simbolinė dovanėlė Gintautui ir, aišku, sveikinam visus, visus Punelės vyrus. Audringai, paplojam visi! Malonus, o pavasarį gražus. Tu toks vienas paslaptingas, tu atgaivini jausmus. Tu toks vienas paslaptingas, tu atgaivini jausmus. O pavasarį skubėki, širdį mano norami. Širdį ilgesio nereikia, pirmą meilę sugražin. Širdžiai ilgesio nereikia, pirmą meilę sugražin. Ten, kur žalės vasarojus, teka upė šniokšdama. Ir harmonika raudojo, stiprių rankų traukiama. Visi kartu. Ir harmonika raudojo, stiprių rankų traukiama. Buvo naktį švento Jono, laužai degė paupį. Buvo linksma ir malonu, pirmą meilę prisimin. Buvo linksma ir malonu, pirmą meilę prisimin. Galime įsipriau pablo, juk šventė. Tu neklaus, kam aš nešioju baltą kėlę atlapę. Vieno vardą aš išmioviau į žilvytį ties upę. Vieno vardą aš išmioviau į žilvytį ties upę. Balta žiedas nekaltybės, jis nešiojamas visų. Tavo vardą pirmutinį, aš išpjoviau ant šakų. Tavo vardą pirmutinį, aš išpjoviau ant šakų. O dabar visi kartu. Kaip aukštelis prie paukštelio, kaip gėlelė prie gėlės, kaip širdelė prie širdelės, vieną kart nurim duris. Kaip širdelė prie širdelės, vieną kart nurim duris.
tikrai nepabėgit, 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 nepabėgit. Matot, nepaleišėjau, palaukite, dabar pasakysiu, ką aš čia išgirdau. Na, paskutinėme kūrinėje tai buvo visas muzikinių, visa tai yra muzikinių stilių pinė. Čia buvo ir liaudiškos muzikos, ko dar buvo? Country, roko ten buvo, girdėjot, kaip varė, net simfoniniai, ten smuikai kažkur grojo, ten tokius, nu klausykit vyrai, šelmė jūs tokie, kūrybiniai, palaukit, palaukit, o snaudžia malūnas prie kelio, kas čia dainavo, tamsta? Vytautas. Tikrai Vytautas, malonu. Žinosim, aš jau būčiau pavadinus kitų vardų. Bet labai šaunu, iš tikrųjų, turit savo veidą, turit savo spalvą, turit savo gerą nuotaiką. Tai kaip bus su to pakartot? Žirinis vėliau žiponas su krycį, atsistok pabučiuok savoje pažinsi, atsistok pabučiuok savoje pažinsi. Kas bučiuoja seną bobą, o aš mergužėlę. Mergužėlį neviliok daugelio mergelių, visoms meilės nežadėk, negraudyk širdelių, visoms meilės nežadėk, negraudyk širdelių. O kad myliu, tai myliu, myliu visas kartų, jei po vieną mylėčiau, kitos pasikartų, jei po vieną mylėčiau, kitos pasikartų. Pažiūrėti jauną mergelę, yra kelią pamirsėt, pasmagint širdelę, yra kelią pamirsėt, pasmagint širdelę. Dar kartelį, ačiū jums. Tai vėl kviečiu punelę į sceną, jei ši scena sava, bet daug tikrai aplankytų yra scenų ir vietų ir kitose Lietuvos miestuose ir miesteliuose. Taigi koncertinė veikla išties yra labai aktyvi punelės, ji visuomet laukiama įvairiose miestų, miestelių šventėse, varžytuvėse, respublikiniuose renginiuose, konkursuose, jubiliejuose, televizijos laidose. Kaipgi be punelės laida Duokim garo, kadaise ir gero ūpo vardą turėjusi. Ale puneliai, tas garas tikrai niekada nesibaigia, visada turi kuo dalintis. Na ir žinoma, grok Jurgelio, varžytuvių prizininkė, o jau festivalis Andrubežiaus, taip pat kviečia šį kolektyvą ir labai džiaugiasi. Šio kolektyvo kraitelėje ir daug gražaus repertuaro ir taip pat tas repertuaras gražiai įamžintas ir kompaktinėse plokštelėse. Ant Nemuno kranto, vaikystės pirkelė, prisiminimai. Na, o šiandien mes pristatome ir naujausią kompaktinę plokštelę skirtą šios dienos šventei, šiam jubiliejui. Ji taip ir vadinasi Punelė 35 metai.
Kolektyvui nuo pat įsikūrimo, kapelos įkūrimo vadovauja Gintautas Šmitas. Ir dainuoja, ir akordeonu groja, ir kūrinius aranžuoja. Ir yra na, toks žmogus, toks vadovas, kuris mažai kalbėdamas geba įkalbėti. Nu, neatsispiriu, niekada neatsispiriu, kai paskambina, pakviečia, taip atrodo lengvai viską sutariam ir su džiaugsmu susitinkam čia Punioje. Beje, kraštas tikrai ypatingas, visada jis traukia, ne tik akį, bet ir širdį, visada norisi čia sugrįžti. Ir ko gero, labai svarbu yra tai, kad žmonės čia nuo širdus geri, tikri draugai, tikri bičiuliai, tie, su kuriais visada norisi susitikti. Na, leiskite ir kitus apkalbėti ir pasidžiaugti, jog šiame kolektyve yra ir, na, tokių broliškų duetų. Vienas tikriausia duetas, ar ne? Bet tai yra ypatingi žmonės, abu grojantis triuba ir taip pat puikiai dainuojantis. Tiek muzikuodami, tiek dainuodami, puikiai dera, rodo, sako vienas kitai iš pusės žodžio supranta. Taip ir dera broliams. Taigi, Algimantas Juozapavičius ir Dainius Juozapavičius. Gintautas Vėsa. Dainininkas, vedėjas, na ir šiaip, na, scenoje vienas žavingiausių vyrų, turiu pripažinti. Bet kurioje scenoje, ne taip? Kągi, taip pat akordeonu groja Rikantas Žukas. Kuklus, bet muzikalus ir iš tiesų labai nuoširdus, rūpestingas vyras. Apie visus galiu tikrai kuo geriausius žodžius tik tai pasakyti. Na kągi, labai atsakingi, labai rimti žmonės yra ir tie, kurie rodos antram plane. Bet be jų iš tiesų kolektyvas netaip dar neįžygiuotų tuo muzikos keliu. Taigi Kestas Kaškonas, kontrabosas. Vienas atsakingiausių ir rimčiausių žmonių, ar ne? Instrumentas didžiausias. Ir instrumentas didžiausias ir atsakomybė irgi tokia nemenka, bet Edvinui Švipui, grojančiam būgnais, oho, galima sakyti, dar tiek daug gyvenimiškų patirčių prieš akyje, o jis jau čia labai stiprų tokį stiprią vadovaujančią poziciją užima. Nuo mušamųjų daug kas priklauso. Taigi, brangieji, prieš jūs, muzikantai, jie šiandien groja, bet kompaktinė plokštelė taip pat pagelbėjo įrašyti ir dar porą šaunių vyrų, kuriuos noriu pagarsinti. Tai Darius Sušinskas, kuris grojo triuba, ir Kęstutis Leonavičius, grojas mušamaisiais. Kartais tenka tikrai pakviesti ir kolegas, kad pagelbėtų įrašyti kompaktinėje plokštelėje įvairiausius kūrinius. Kiek žinau, kompaktinę plokštelę po koncerto galės visi norintys įsigyti. Ir dar jau žinau, kad šio koncerto metu, ar prieš koncertą reikėtų taip sakyti, ar ne, buvo surinkta lėšų, pinigų, kurie bus skirti kaip parama Ukrainai, Ukraino žmonėms. Ir dabar taip, toje lėšų skrinelėje, paramos lėšų skrinelėje yra 900 eurų. Labai, labai gražu, labai džiugu, tikrai yra kuo pasidžiaugti. Na, o mums toliau groja Punelė, džiuginkit mūsų širdis, pašildykim ir delnus, plodami. Kūrinėlis Tėviškė. Vėl po jais, tėviškė mano,
palikai svajonę trapę mažo vaiko. Tankiai sapnuoju aš tuos takus, kur mažas vaikystėj bėgiojau. Kaip sugražinti man tuos vaikus ir ilgesi šiandien dainuoju. Prisimena darbus, nusviro jų žiedai, laukinės žydi gėlės, ar dar atrasi laką, mes į gimtus namus. Tėviškė mano, tu man davei gražiausią gyvenimo laiką. Širdyje lik šiol išlikai svajonę trapę mažo vaiko. Tankiai sapnuoju aš tuos takus, kur mažas vaikystėj bėgiojau. Kaip sugražinti man tuos laikus ir ilgesi šiandien dainuoju. Žinti man tuos laikus ir ilgesi šiandien dainuoju. Nu ir viena dabar tokį smagesnį kūrinėlį, o tai čia mūsų gal labai liūdni kūrinukai. Prieš tai buvusi kapela tokia trankiai trenkė, skambėjo aplodismentai. Taip kad du žiedeliai, mūsų toks vienas iš linksmesnių kūrinukų. Priskirdavau aš tau gražių gėlių, sakydavau dažnai tave myliu. O saulė leidžiantis dienos gale, tu pasipuoždavai raudoną suknelę. Du žiedeliai prie vartelių sužydės, dvi
laisvę suplastės. Mes nueisim prie upelio takeliu, tėviškėriai pramintų taku. Žiedelė prie vartelių sužydės, dvi širdelės kaip kalaisė suplasės. Mes nueisim prie upelio takelių, tėviškėriai pramintų takų. Tu žiedelė prie vartelių sužydės, dvi širdelės kaip kalaisė suplasės. Mes nueisim prie upelio takelių, tėviškėriai pramintų takų. Tai tokia punelė. Nuo pat pirmo susitikimo aš ją tokią atsimenu, jinai vis tokia. Puikios dainos ir visokių jų tebūnie, ir tų linksmų, pašėlusių, ir rimtų, ir tokių maslių dainų. Na ir manau, kad tikrai tokia prasminga daina dabar nuskambės, kurią mums dovanos punelė, o punelė šią dainą padovanojo Remigijus Poderis. Jo muzika pagal Janinos Valatkienės tekstą ir tai yra daina tėvui. Taigi punelė atlieka dainą tėvui. Ryto saulės spindulys pabūdina vėl gimto kaimo pievas. Tu atveri plačiai namų duris, pasveikindamas gaivę rasą tėvę. Sugirsta vėlės šulinio svirtis, širdis su virpamos ranka palietų. Mes gėrėm tėvę iš tavų delnų, savos vaikystės ir jaunystės lietų, tavųjų rankų šiluma. Vėl žemėm grūdą beria, o pradalgiuos nutilusi žalia. Danguje pakvimpa sodas oboliais iš tolo, tada ragaut ateinam pas tave, tik tavo tėvė išaugintos duonos. Sužys tavėlė žiūrinio svirtis, širdis su virpavos ranka palietų. Mes gėrim tėvę iš tavo delnų, savos vaikystės ir jaunystės lietų, tavųjų rankų šiluma. Vėl žemėm grūdą beria, o pradargiuos sugulusi žalia. Žolė dar tavo dalgi mena, žalia, žolė tavo dalgi mena.
žalia. Žolė dar tavo dar gimena, tavųjų rankų šiluma. Žolė dar dalgi mena, o pradalgiuos sugulusi žalia. Žolė dar dalgi mena, o pradalgiuos sugulusi žalia. Žolė dar dalgi mena. Punelės labai geri bičiuliai, visada, kai tik gali, atskuba, atvyksta ir pasidalina savo gražią muzikinę dovaną. Kviečiam Zyplių dvaro kapelą. Ši kapela gyvuoja iš tiesų Šakių rajono Lukšių kultūros centro Zyplių dvare. Ir štai pirmieji jų pasirodymai, pirmieji kūriniai ir yra, na, susiję su dvaro veikla kultūrinė ir visokia kokia kita veikla, kuri pradėta ir štai jau 15 su trupučiu metų. Kapela pradėjusi nuo liaudiškų dainų, bet vėliau užgrojusi ir savo kūrybos repertuarą, mus visus žavi savo išskirtiniu stiliumi, išskirtiniu repertuaru, puikiu susiklausimu, puikiu susidainavimu, atliekamos muzikos tokiu giliu pojūčiu. Švelnumu netgi sakyčiau, nes iš tiesų tas priėjimas prie muzikos, jis yra, na, toks švelnus, muzikalus, su girdėjimu, su noru išgirsti ir noru su jumis pasidalinti tą subtilę ir gražią muziką. Na ir tos dainos ir lyriškos ir kiek aktyvesnės, jos neįmanomos būtų be ilgamečio muzikanto ir vadovo ir kompozitoriaus Remigijaus Poderio, be jo dukros Rimantos Poderytės. Visą savo laisvalaikį jie skiria muzikai, muzikuoja ir dviese, muzikuoja ir su savo kolektyvu. Taigi tikrai visada džiaugiamės jūs matydami, visada jumis žavimės. Na, o pati Rimanta, kiek žinau, yra mokytoja, taip kad ugdykit tuos jaunuosius dainininkus, jaunuosius muzikus, nes tai, ką turite, tikrai būtina perduoti, tai, ką turite, būtina ir pasidalinti. Sutikite Zyplių dvaro kapelos muzikantus, dainininkus, kurie mums dovanos Remigijaus Poderio dainas pagal Salomėjos Nėries, Onos Jasinskienės, Regimanto Kaškausko tekstus. Prašom. Labą dieną. Gerbiamieji, labai atrodo neseniai mes čia matėmės su jumis ir vėl šiandien džiaugiamės, kad Zyplių dvaro kapela gali vėl būti čia, tokioje gražioje šventėje, tokiam gražiam jubiliejui netgi sakyčiau. Mažajam tokiam, nu kas čia dar, 35, tai netiek ir daug. Tai labai smagu iš tikrųjų mums, mūsų draugus šiandien sveikinti su tokiu gražiu jubiliejum ir aišku, kad noriu pasikviesti šalia savęs vadovą Gintautą Šmitą, Puneliais vadovą, ir įteikti tokių dovanų. Čia bus jūsų kompaktiniai plokšteliai, va įsidėtų toksai su Zyplių dvaro logotipu tokia skrynelė, nežinau net kaip čia pavadinti, gal tokia kaip ir simbolinė kompaktiniais plokšteliais toksai kaip ir įdėklas. Na ir aišku, priminimas, kad šventes reikia švest, tai čia dar priedas prie dovanos visiems vyrams. Tai sveikinam jūs ir aišku, jūs mėlėjai visus su praėjusia kovo 11-osio švente, kurią turbūt šiandien irgi minit čia. Tai žodžiu, iš visos širdies nuo Zyplių dvaro kapelos visiems jums atvežim dainų. Tai pirmoji daina prie šaltinio.
žydi tulipė sirdėlė gėlė žalia. Kas uždraus, kas uždraus, susipynė žilvičiai berželė prie šaltinio skaidraus, susipynė žilvičiai berželė prie šaltinio. Šiltas vakaras obelis klausos, nekuždė. Tyli vėjas padangį nuklausus, sumirgėjo žvaigždė. Gal ir tu nepilkoji lakštutė, gal seselė esi. Gal ir tu nepilkoji lakštutė, gal seselė esi. Iš tėvynės gal nuostabų trelį pakartu. Thank you.
Ačiū Jums, mėlyje, kad Jūs ir dainavot kartu, tikrai girdėjom ir kad paplojot. Na, kaip sakoma, negalim ilgai, žinot, šiandien gimtadienis tai Punelės, tai gerbiamas Gintas jau žiūri mane, taip sako, greičiau jūs čia, juokauju žinoma, bet turim dar vieną dainelę, dar ne visas daineles, nu negalim šiandien visų uždainuoti, sugrįšim kada ir vėl padainuosim. Muzika ir žodžiai Regimanto Kaškausko. Jau į vakarą krypsta diena ir saulutė rausva prie laidos. Dega vakarį žara, klausosi mūsų dainos. Dega vakarį žara, klausosi mūsų dainos. Dar ne visas daineles, mėla to padainavau. Dar ne visų žodėlius aš tau gražius išsakiau. Dar ne naktis, ne naktis, dar širdyje nedelčia. Dar spindi vienatis, kol mes visi esam čia. Neliūdėk ir ruduo atkeliaus, ar snaiges šiais vėž ar svys. Kelio pas mus neužmirš, verskis į mūsų durys. Kelio pas mus neužmirš, verskis į mūsų durys. Dar ne visas dainelės, mėla tau padainavau. Dar ne visų žodėlius aš tau gražius išsakiau. Dar ne naktis, ne naktis, dar širdyje nedelčia. Dar spindi pilnatis, kol mes visi esam čia. Ne visas daineles, mėla tau padainavau. Dar ne visų žodėlius aš tau gražius išsakiau. Dar ne naktis, ne naktis, dar širdyje nedelčia. Dar spindi pilnatis, kol mes visi. Ačiū Jums visiems, gražios šventės, lenkėsi Zyplių dvaro kapela, ačiū. Išėjo nusilenkti, bet aš manau, kad pakartot vis tiek kažką teks, arba atlikti. Įkalbėjot. Punelės diskas. Labai gražus. Oi, nu tai 35-mečio proga, vyrukai. Dar mes vieną dainelę jums ir jūsų visiems šiandien susirinkusim gerbėjam ir svečiams. Tai minčių dykumą, kai nieko neatsimeni. Čia bus gal ryto, gal pūry. Nesvarbu, žodžiu, kažkada bus gal. Minčių dykumą. Bet aš neatsimenu, kaip... Kas ramba paparo, čia viskas. Ir padainuokit su mum kartu. Ba-ba-ra-ba-ba-ra-ra, ba-ra-ba-ba-ra-ra,
neapsakomai tuščia taip. Vėjas pusto palaidas mintis, ar eilėraščių vietos dar bus čia, ar paliks tik minčių kratinį. Kaip gražiai jie sudėti į porą, lyg lentyno ant dėvėtus batus. Jeigu mano poetiška nora suka vėjas pašėlęs ratu, jeigu mano poetiška nora suka vėjas ratu. Ir padainuojam kartu. Sausvėjas pučia, joks keleivis čionai neužklys. Ne, ne, galvoje neapsakomai tuščia, vėjas pusto palaidas mintis. Kaip gražiai sudėti į porą, lyg lentyno dėvėtus batus. Kartelį. Šveskit šitą gražų gimtadienį. Ačiū. Nuoširdus ačiū Ziplių dvaro kapelai, Remigijui Poteriui, Rimantai ir visiems, visiems šiems muzikaliems nuoširdiems žmonėms. Na kągi, mylėjai, šventė tęsiasi. Iš tikrųjų, išduosiu paslaptį, jog dar vienas svečių, draugų, kokių dar svečių, visi savi čia susirinkę kolektyvas laukia savo pasirodymo, kol jie jau visiškai, visiškai pribręs dar porą dainų mums padovanos punelės vyrai. Šiandien taip gražiai pažyminti savo 35 kūrybinės veiklos metų jubiliejų ir taip pat besidžiaugiantis jau ketvirtąją kompaktinę plokštelę, kurią taip pat pavadino Punelė 35. Taigi prašom jūsų dainos. Vai, kodėl, kodėl, kodėl. O taip ir vadinsis mūsų daina. Vai, kodėl. Dažnai sapnuoju tūkstančių sapnų puikių, ir kiekvienam sapne tave matau regiu, ir tarp konvalijų seniai kvapnių žiedų skrajoju baltų draugelių. Dovanoju tau gėlių, tu konvalijų
Aukštai šiandieną saulė netekėjo dar, išsiskrėjo konvalijų žiedai balti, o jų lapeliai tarp savęs kalbėjosi, kad jie tik mylimai skirti. Dovanoju tau gėlių, tų konvalijų puikių, tavo skruostus vėlės. Šviečia taip tylu, ramu, puiku. Šis vakaras man primena ir vėl tave. Tik aš nesuprantu, kodėl. Visi žino, vai kodėl, kodėl, kodėl. Nebegrįžta meilė vėl. Mano mylima brangėsi, aš ir juos visą širdį. Visi, visi, vai kodėl, kodėl, kodėl. Nebegrįžta meilė vėl, mano mylima brangėsi, aš ir juos visą širdį. Visą širdį. O tokios greitesnės ir linksmesnės, vėl tokia lyriška. Mes jau tokie ir linksmi, ir lyriški, kartais net ir liūdni dainose. Bet šiaip gyvenime gana linksmi. Parašyk laiškelį. Laiškai be adreso į mano dėžę krenta, be nuotaikų, be klausimų, be jokių sentimentų. Parašyk man kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo ir atsiųstų vėjalio džiaugsmu iš kasdienio gyvenimo tako. Parašyk man kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo ir atsiųstų vėjaro džiaugsmu iš kasdienio gyvenimo tako. Parašo lyg balto sniego skaros ir vėl laiškai be adreso nepriekaištingai švarus. Parašyk man kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo ir atsiųstų vėjaro dar.
kasdienio gyvenimo tako. Parašy man kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo. Ir atsiūstų vėjalio tekstu, iš kasdienio gyvenimo tako. Parašyk man, kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo. Ir atsiųstų vėjalio tekstu, iš kasdienio gyvenimo tako. Parašyk man, kaip moki tik tu, be pieštuko, be popieriaus lapo. Ir atsiųstų vėjalio tekstu, iš kasdienio gyvenimo tako. Kadangi tie laiškai iš tikrųjų, na, įvairūs jie gali būti ir ačiū, kad jūs juos rašo savo muzikinius laiškus, bet mes iš tikrųjų didelius padėkos kupinus laiškus galime parašyti ir tiems muzikantams, kurie yra groja Punelės kapeloje. Jeigu esat čia, kas atvykę, tikrai pasirodykit, pamojuokit mum. O aš kol kas vardiju. Juozas Valiūnas. Matot? Ar yra? Yra, mojuoja. Ačiū, tikrai ačiū, kad nepamirštat, kad palaikot. Labai svarbu, iš tiesų svarbu palaikyti ryšį su tais, kurie ėjo tuo bendru keliu, kūrybos keliu ir tikrai daug prisidėjo. Dainius Baranauskas taip pat muzikavo kapeloje. Juozas Ribinskas. Eugenijus Keršulis. Na, o dabar norime taip pat ir laišką parašyti tiems muzikantams, kurie grojo kapeloje, bet deja šiandien jau nebėra tarp mūsų. Tai Jonas Juozapavičius, Vytas Kaknevičius, Stasys Tamošiūnas, Jonas Zenkauskas bei Aleksandras Vitunskas. Prašytume šiuos išėjusius anapilin muzikantus pagerbti tylos minutę. Labai ačiū. Originalu viskas, kas paprasta, bet ir nepaprasta, kai scenoje Radvija. Prašom, Radvijos muzikantai ir dainininkai, Jūratė Stakvilevičienė, Donatas Stakvilevičius, žinoma, visi čia sugužėjo, ale ką čia atsinešėt savo rankose? Ot išradingi jie, klausykit, ir visokiausių įdomiausių renginių prisigalvoja. Ir muzikos kūrinius savitai aranžuoja, pritaiko, atlieka. Mes džiaugiamės tą draugystę. O Jėzus, tai dabar ką daryti? Žiūrėkit, priekabiauja scenui. Džiaukis, džiaukis. Šiais laikais moterim reikia džiaugtis, kad priekabiauja. Vadinasi, yra dėl ko? Ačiū, Loreta, ačiū. Tai, mielas Ginto, tai jūsų vyriškas kolektyvas, nu taip labai taip drąsiai, užtikrintai, arė tuos kultūros dirvonus, jūs kuriat, jūs šitiek prigaminat turto, visko ir mes šiek tiek naudojamės jūsų vaisiais. Tai vat, jei kad jūs, žodžiu, ir toliau taip drąsiai, ryštingai visą tai darytumėt, tai mūsų dovana, nu tokia gal vyriška biški, nežinau. Arklio nevežėm, patemsit jūs čia gal šešiesi, septyniesi, tai... Žodžiu, pasikeisdami. Pasikeisdami. Nagi, sakiau, išradingi, įdomus, darbštus, juk nedovanotų dovanos tokios, kurie patys nemokėtų naudotis. Taigi dar kartą pristatau liaudiškos muzikos kapelą Radvija iš Radviliškio.
Taip pat šaunus muzikantai, geri bičiuliai ir visur pritinkantys, nes jie tiesiog nuoširdžiai ir labai labai atsakingai muzikuoja ir skleidžia tą muzikinę dovaną mums visiems. Radvija! Tai, kaip ir sakiau, patį pirmą kūrinį, tai mes nugvelbėm iš punelės. Nu ką darysi? Ačiū labai. Čia jūsų punelė, čia ne mes. O mes tai žinot per tą karantiną, per tos visus draudimus, tai tik vieną kūrinį te sukūrėm. Nu kažkaip neproduktyviai, bet jūsų teismui pateikėm šiandieną. Neklausinė, kaip man sunku, meilė pradingo lyg sapne. Nebematau tavo akių, nutilo posmai nebaigtų dainų. Buvo pavasarį žali, gėlė žydėjo pakelį. Aplink kelias skiriasi juodas,
Nikur ir tuščia pakely. Tik tavo dainos skamba man širdy. Buvo pavasarį žalį. Tu pasakyk, ar dar žydės tos melsvos kvapnios, tos kalnų alyvos. Buvo pavasarį žalį. Miestas mūrais mūravotas, geležinkeliečių bėgis išilgai nuklotas. Tu Lietuva, tu mana, tu brangi tėvynė, Lietuvėla, tu mana, žalava gimtynė. Ant kalno mūrai, joja Lietuvė, ant kalno mūrai, joja Lietuvė, joja, joja, Lietuvaičiai, neša. Vainikaitį, vainika rūtų, vainika rūtų, vainika rūtų, vainika rūtų. Štai ir prijojo uošvės dvarelį, štai ir prijojo uošvės dvarelį, kelkis, kelkis, motinėlė, žadė. Lietuvėla, tu mana, žalava gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu brangi tėvynė. Lietuvėla, tu mana, žalava gimtinė. Atskrins sakalėlis per žalią girelę, atmušė sparnelius į sausą eglelę. Atmušė sparnelius į sausą eglelę. Sausoji eglelė žalio tik pradėjo. Brangi tėvynė, Lietuvėla, tu mana, žalava gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu brangi tėvynė, Lietuvėla, tu mana, žalava gimtinė. Vaiko nusižvengė, vyrasai žirgelį. Yeah.
gražą sesulę. Tu Lietuva, tu mana, tu brangi tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalia gimtinė. Tu Lietuva, tu mana, tu brangi tėvynė, Lietuvėla, tu mana, šalia gimtinė. Bet dabar kviečiame ir visus, visus šios gražios šventės muzikantus bei dainininkus į sceną. Kapela Temela, kapela Punelė, Ziplių dvaro kapela ir kapela Radvija. Štai koks gražus bičiulių ratas. Tai ne visi Punelės bičiuliai. Yra ir daugiau kapelų, su kuriomis tikrai bičiuliaujasi. Ir kviečia į renginius. Ir tos kapelos kviečia Punelę. Taigi iš tiesų draugų yra visoje Lietuvoje. Ir ne tik Lietuvoje. Tai džiugu, kad jūs iš tiesų visi susimatot, visi pasidalinate ir dainomis, ir savo prisiminimais. Ir visų kuo, ką randat savo gražiame kūrybinėme kelyje, ką sutinkate. Na ir dabar pats metas jau bendram kūriniui. Kūrinys vadinasi Metai. Tai aš noriu pasidžiaugti, jog kapelos Punelė 35 metų gražus veiklos rezultatas yra kompaktinė plokštelė, kuri vadinasi 35. Jos leidyba buvo finansuota Alytaus rajono savivaldybės. Taip pat ir kiti rėmėjai prisidėjo. Leiskite juos pagarsinti, o jūs padėkokit savo plojimais. Tai Lilijana ir Arvidas Bajerčiai, Arūnas Žvaliauskas, Laima ir Stasys Bokūnai, Dalia ir Romas Kisleravičiai, Albertas Jusas, Kestutis Patinskas, Mindaugas Astrauskas, Arnoldas Šmitas, visuomeninė organizacija Punios Ainiai, asociacija Panemunės Zūkai, Kepiklėlė Žygindra. Na ir kiti rėmėjai, kurie nenorėjo būti vardinti, bet tikrai prisidėjo ir ateityje taip pat palaikys ir prisidės. Ačiū jums visiems. Na, o šio koncerto rėmėjais, bičiuliais, draugais, geraširdžiais tapote ir jūs, gerbiami žiūrovai. Dar kartą priminsiu, kad lėšos surinktos už šį koncertą bus skirtos paramai Ukrainai. Ačiū jums, kad prisidėjote. Na, o dabar bendras kūrinys Metai. Punelė veda, visi bičiuliai pritarė. Pritarkit ir jūs. Išaušta diena praeina ir vėl sutemsta. Nori, nenori, iškrenta sniegas. Metai praeina, prabėga dienos. Sakyk, sakyk,
sudūšta, šampanas liejas, džiaugsmas užplūsta, šventėje atėjus, sėkmės ir laimės jums palinkėsim, kad metai eitų, kad neskubėtų. Bet ne veltui jie praleidžiami. Tikrai ne veltui, muzikuojant, dainuojant, kartu su kūryba yra galimybė visiems dalinti didelį džiaugsmą. Aš manau, kad tikrai esate verti ir mūsų dainavimo kartu atsistojus, ir mūsų plojimų, ir sveikinimo žodžių, ir tų dovanų, dvasinių ar materialinių dovanų. Na ir tikrai pats metas dabar būtų jūs ir sveikinti. Labą dieną, gerbiami liaudiškos muzikos puoselėtojai, gerbėjai, punelės ir visų kolektyvų atlikėjai, gerbiamas Gintautai. Ir šios nuostabios šventės organizatoriai ir svečiai. Ir visų pirma, tai norėčiau padėkoti už kvietimą ir galimybę kartu su jumis sudalyvauti jūsų nuostabioje šventėje, paminėti jūsų gražų jubiliejų, jūsų kompaktinės plokštelės išleidimo progą. Taip pat noriu pasidžiaugti ir padėkoti dešimtmetį trunkančią mūsų bendrystę ir draugystę. Kaip žinia, liaudiška muzika, liaudiška šokis, liaudiška daina yra mūsų kultūros pamatas, mūsų lobynas, mūsų identitetas. Liaudiška daina, nesuklysiu sakydamas, kad tai yra asmenybės, pilietiškumo, ugdymo raktas. Tai yra mūsų pasididžiavimas, kad esame gimę lietuviais. Tai šiandien aš noriu jūs visus pasveikinti ir padėkoti jums visiems, ir punelį, ir visiems kitiems kolektyvams, kurie atvažiavo šiandien pasidžiaugti. Taip pat noriu padėkoti ir šito renginio organizatoriams už idėją, kad šiandien mes solidarizuojame su Ukrainos tauta, kuri gina savo nepriklausomybę. Tai yra tikrai puikus pavyzdys bendruomeniai. Ir ačiū jums už šiandieną gražią šventę ir noriu palinkėti taikos danguje
ir saulėto pavasario. Jeigu dar ilgai, ilgai skamba jūsų ta paprasta, visiems labai gerai suprantama ir labai graži ta jūsų dainos ir muzikos kalba. Ačiū Jums, kad atėjote. Žagarių bendruomenė taip pat norėtų šiandien prisidėti prie sveikinimų punelės ir ką norėtume jiems palinkėti dar ilgų gyvavimo metų. O metus skaičiuokite ne skaičiais, bet dainomis. Ir kad toliau džiugintumėte savo žiūrovų širdis. Stanislavas Kavaliauskas rašo: nuoširdžiausi sveikinimai ir linkėjimai gražios sukakties proga visiems punelės žmonėms. Esat tikriniai, dūšios muzikantai, gyvuokit, klestėkit, džiuginkit ir džiaukitės, jums duota dovana groti ir dainuoti. Esu su jumis, Stanislavas. Tai tu gėlės tada įtai, Loreta gėlės. Nu, mano meilė, tiesiog visus labai myliu, sveikinu. Aš pagalvojau, kad jūs nebiesa nesikeičiat. Kai buvo tokie prieš 20 metų, tokie pat. Tik tai dar su didesnė energija, su tokiu užtaisu geresniu. Žinot, muzika, kaip sakant, nugalės pasaulį. Ir pavyzdžiui, aš galvoju, pas Dievą kas bus, kaip sakant, švenčiausia vieta, taigi muzikantui. Nes muzikantas neša gėrį, neša taiką, neša visą, kas yra geriausia. O jūs tai ir darot. Darykit, mano brangieji, mylimieji, visiems ačiū. O jūs sveikinu, punelė. Nuo visos grupės. Be punelės, be jų bičiulių, Temelos, Radvijos, be Ziplių dvaro kapelos, oi, kai būtų sunku duoti garo, ar ne taip? Dar kartą visi, visi, visi garsiai padėkokim visiems. Ačiū! Na ir dabar dar kartu su visais bičiuliais, tai koks džiaugsmas, kokia laimė yra dainuoti Lietuvai, ar ne taip? Taigi, paskutinis šio gražaus koncerto kūrinys, tebūnie daina Lietuvai. Kai tu laiminga, dainuoti noriu, kenčianti vargą, labiau savą. Robočių žemę, šalie gimtoji, tėvynė mano, o Lietuva. Robočių žemę, šalie gimtoji, tėvynė mano, o Lietuva. O šia per žaičia, upeliai šnara, o pušinėliai tarp ežerų. Aš nežinau dar, kodėl taip gera, po šia padanja, rausvų žarų. Aš nežinau dar, kodėl taip gera po šią padangę rausvų žarų. Ačiū visiems! Jei iškeliauju naktim sapnuojus per kolių tolius, tai parti man. Sugrįžus meiliai, po kojom klojas, rugiai siubuoja, tai Lietuva. Sugrįžus meiliai, po kojom klojas.
Lietuva. Noriu kenčianti vargą, labiau savą, robočių žemę, šalia gimtoji tėvynė mano, o Lietuva, robočių žemę, šalia gimtoji tėvynė mano, o Lietuva, tėvynė mano, o Lietuva, tėvynė mano. Ačiū Jums. Šios dienos gerojai, šios dienos bičiuliai, visi nuoširdžiai Jums dėkoju. Sudien. Sudien.